iki Žalgiriui, bet CFLKL mače vos neįveikė kauniečių. Na ir Kaune Žalgiriui buvo pralaimėta tikrai nebeviltiškai. Na ir pirmajame mače šiame sezone. Taip, Erlano bandė žaisti Žalgiris, bet Dimetas buvo pasirengęs eiti į pagalbą. Identiška situacija, vėl vis mečia žaidžia lietkabelį. Jis iškovojo vicečempiono titulą, vėl priverstinai kauniečiai polime ūlę pro dešinę. Taip, ir čia jau iš aikštėje pastaruoju metu irgi rungtyniauja gana solidžiai. Prašoka, Ulanovas gynyboje gal be reikalo bandė perimti kamuolį. Čia Deivisas nežaidė pats. Bet koks perdavimas, kairė ranka ilga. Čia paskutinė Žalgirio ataka pirmajame rungtynių kėlinyje. Kubaitis. Deivisui, saldainiukas. Wow, koks geras Jakubaičio perdavimas. Vilsonas, gerai. Wow, koks Vestermano perdavimas. Na, gal pamatysime. Su pagalba turi būti labai atsargus. Leo Vestermano. Dar žalgiriečių silpnoji vieta. Na, tai va, tai lietkabeliui reikėjo šiek tiek, na, kad sektusi, kad žalgiris. Tiek ant atsarginių žaidėjų suolo. Čianako žaidimo schemose, dabar tokius metimus bando atlikti Vilsonas. Anksčiau taip reikėjo. Kaunis su vienu iš aukštų savo komandos krepšininkų žaidžia tu prieš du aukštai, o po to ir iki galo. Grigonis traukiasi į priekį. Kaip plačiai žaidžia kauniečiai. Ulanova, penki šešia kamuolį praranda, antrą atsiprašau, praranda Žalgiris antroje rungtynių dalyje. Kulvietis taikliai. Turbūt yra. Grigonis ganto pasužaidė su Deivis, su Milaknis. Laisvas pabaigas. Besibaigint atakai. Rogbu, vėl vienas. Opa, dabar jau užsirovė ant Deiviso. Ir Kupšas čia dirba savo. Čianakas pereisi kombinuotą. Marko Čakarevičius prie Vaito vėluoja. Vaitas smeigė tritaškį. Septintas. Oi, koks gražus Valinsko klaidinamas judesys, nepataiko Paulius, bet... Lietkabelį metas pradėti galvoti apie mažą į finalą. Jakubaitis dovanoja kamuolį Marko Čakarevičiui, šis deda jį iš viršaus. Jis vėl atakuoja. Na, čia nelabai buvo iš ko rinktis atakos laikas. Ėjo į pabaigą, Ulanovas kairė ranką sudėlioja kūną ore. O to, kai Voltonas buvo. Paleistas iš Kauno Žalgirio, Milaknis meigia antrą tritaškį. Jutuliausko, 5-4. Milaknis, taikliai iš toli. Tolės aikštelė. Rogbo. Būna plastika. Ojojoj, kaip trejata net norėtųsi ant marškinėlių nubėžti. Jau dabar galiu sakyti, kad LKL čempionate individualiai tai vienas stipriausių žaidėjų. Kas jau pabaitė, nesuspėjo į kūną žaidė. 58 taškus surinko lietkabelis, bet seip LKL pirminybėse žaidžiama su Kauno Žalgiriu. Dabar atsitiko lygiai tas pats tik mačo svarba. Yra visiškai kita, kągi sveikinimai Kauno Žalgirio fanams ir komandos gerbėjams ekipa. Toliau gins nugalė. Ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina tiketa. Remėjai.